Stop juostos maršrutas numeris 24. Ar turit prožektorių? Praplaukė į Petrašiūnus, kai skaičiuok pelną, viskas, kelionė baigės. Buvo ir vonės su plytelėmis, žodžiu, išklota. Šiaip siūlas būtų palaidas visas, o čia tokie supinimai. Istorijos ženklai, kurie yra panaudoti su ironija. Pataikė man Janonio laidotuvį. Stop juosta šeštadienį, 19 val. Per LRT kultūrą.